Tikra detektyvinė istorija Buenos-Airėse. Dramatiškai dingusi partitūra bei duotas pažadas. Visa tai iš pasaulinio garso dirigento ir kompozitoriaus Štefano Lano atvirų prisipažinimų. Maestro daug ir vaisingai bendradarbiauja su Lietuvos muzikiniais kolektyvais ir žymiausiais atlikėjais. Štefanas Lano – apie nuotykius, kūrybą ir biologiją. Laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus. Pirmoji pokalbio dalis kovo 11 dieną, 19 valandą per NRT kultūrą.